Sveiki. Eimis ta kaip. Aš pasiruošęs. Eimis dirbtų. Sveiki, medžiotojai. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotojai. Klausau. Eimi medžiotojai. Sveiki. Eimi medžiotojai. Ką įsakysi? Eimi medžiotojai. Klausau. Eimi statytų. Supratau. Sveiki. Eimi medžiotojai. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotojai. Klausau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi dirbti. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi medžiotojai. Klausau. Tu jaus? Aš pasiruošęs. Ką įsakyti? Eimi jaus? Supratau. Klausau. Eimi. Klausau. Eimi medžiotojai. Sveiki. Eimi jaus? Supratau. Ką įsakysi? Eimi medžiotų. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotų. Yes. Sveiki. Eimi medžiotų. Ką įsakysi? Eimi medžiotų. Klausau. Eimi medžiotų. Ką įsakysi? Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Medžiotų. Sveiki. Supratau. Klausau. Eimi medžiotų. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotų. Eimi. Tu jau. Eimi medžiotų. Ką įsakysi? Klausau. Eimi. Klausau. Eimi dirbtų. Sveiki. Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Eimi medžiotų. Ką įsakysi? Supratau. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi, tu jau supratau. Eimi, klausau. Eimi medžiotų. Ką įsakysi? Eimi medžiotų. Klausau. Eimi dirbtų. Thank you.
sveiki. Eime medžiatų. Ką jis sakė? Eime dirbtų. Sveiki. Eime medžiatų. Eime. Aš pasiruošęs. Ką jis sakė? Klausau. Eime medžiatų. Eime kastų. Sveiki. Eime dirbtų. Klausau. Eime dirbtų. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eime dirbtų. Sveiki. Klausau. Eime kirstų. Aš pasiruošęs. Eime dirbtų. Eime dirbtų. Ką jis sakė? Supratau. Eime kirstų. Klausau. Eime kirstų. Sveiki, aš pasiruošęs. Eime dirbtų. Eime kirstų. Ką jis sakysi? Ką jis sakysi? Klausau. Eime kirstų. Sveiki, ką jis sakysi? Tojaus. Klausau. Eime kirstų. Klausau. Aš pasiruošęs. Eime dirbtų. Sveiki. Eime kirstų. Ką jis sakysi? Eime statytum. Sveiki. Supratau. Eime statytum. Aš pasiruošęs. Eime kirstų. Klausau. Eime kirstų. Aš pasiruošęs. Ką jis sakysi? Eime statytum. Klausau. Eime statytum. Sveiki. Eime statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eime statytum. Eime statytum. Ką jis sakysi? Eime statytum. Klausau. Eime statytum. Klausau. Eime kirstum. Ką jis sakysi? Klausau. Klausau. Tojaus. Eime. Supratau. Eime. Eime kirstum. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eime kirstum. Sveiki. Eime kirstum. Sveiki. Eime kirstum. Ką jis sakysi? Eime kirstum. Aš pasiruošęs. Eime kirstum. Klausau. Sveiki. Klausau. Supratau. Sveiki. Eime kirstum. Ką jis sakysi? Klausau. Eime. Eime statytum. Aš pasiruošęs. Eime kirstum. Eime statytum. Sveiki. Supratau. Klausau. Yes. Ką jis sakė? Eime statytum. Eime statytum. Eime statytum. Ką jis sakė? Klausau. Eime statytum. Aš pasiruošęs. Eime statytum. Klausau. Eime kastum. Eime statytum. Ką jis sakė? Eime statytum. Thank you.
Klausau. Sveiki. Eimi, kas tu? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Jau eimi statyti. Sveiki. Klausau. Supratau. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Aš eimi statyti. Ką įsikysi? Supratau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Sveikiau. Supratau. Klausau. Eimi statyti. Eimi. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Sveiki. Klausau. Sveikimu, eimi statyti. Supratau. Eimi kirstu. Eimi kastu. Ką įsakysi? Eimi. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi dirbti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Sveikimu. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Supratau. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Klausau. Eimi kastu. Sveiki. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Tojausiu. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Supratau. Klausau. Ką įsakysi? Sveiki. Ką įsakysi? Klausau. Eimi. Klausau. Sveiki. Eimi statyti. Eimi kirstu. Klausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Klausau. Supratau. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Tava valioje. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Tojaus. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi kastu. Eimi. Supratau. Eimi statyti. Eimi kastu. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi statyti. Eimi statyti. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Eimi statyti. Klausau. Eimi statyti. Klausau. Sveiki. Eimi statyti. Klausau. Eimi kastu. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Eimi statyti. Ką įsakysi? Eimi kastu. Eimi kirstu. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Ką įsakysi? Tavo valioje. Steigiuosi. Klausau. Klausau. Steigiuosi. Teisvesti. Eimi. Eimi. Steigiuosi. Teisvesti. Ką įsakysi? Eimi statyti. Klausau. Sveiki. Eimi statyti. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau. Sveiki. Ką įsakysi? Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Eimi. Eimi kirstu. Ką įsakysi?
Supratau. Ėmė statyti. Kai sakė, ėmė kastu. Tu jau klausau. Ėmė statyti. Statytum. Sveiki, aš pasiruošiu. Klausau. Ką sakysi? Sveiki, ėmė. Supratau. Ėmė taisyti. Aš pasiruošiu. Sveiki, tu jau savo. Ėmė dirbti. Ką sakys? Ėmė taisyti. Aš pasiūlau, kas ėmė statyti. Sveiki, ėmė statyti. Ką sakysi? Ėmė statyti. Ėmė kastu. Sveiki. Ėmė kastu. Ėmė statyti. Ėmė statyti.
statytum. Sveiki, kas tu? Ėmis statytum. My souls. Ėmi statyti. Ką įsakysi? Klausau. Ėmi statyti. Sveiki. Ėmi statytum. Ką įsakysi? Ėmi statytum. Sveiki. Ėmi statytum. Aš pasiruošiu. Ėmi statyti. Klausau, sveiki. Ėmi statyti. Klausau. Ėmi statyti. Aš pasiruošusi. Ėmi statyti. Sveiki. Klausau. Ėmi statyti. Ką įsakysi? Ėmi statyti.
Yes,